Pirmoji stotis - Viešpats Jėzus nuteisiamas mirtį. Garbiname tave, Viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Matą. Pilotas paklausė, kągi man daryti su Jėzumi, kuris vadinamas Mesiju. Jie visi rėkė, ant kryžiaus jį. Jis klausė, o kągi pikta yra padaręs, bet tie dar garsiau šaukė, ant kryžiaus jį. Tuomet jis paleido jiems Barabą, o Jėzų nuplagdinės atidavė nukryžiuoti. Pasaulio teisėjas, kuris vieną dieną sugrįš visų mūsų teisti, stovi pažemintas, išniekintas ir bejėgis priešais žemiškąjį teisėją. Pilotas nėra piktavalis siaubūnas. Jis žino, jog šis pasmerktasis yra nekaltas ir ieško būdų jį išvaduoti. Tačiau jo širdis yra pasidalijusi ir galiausiai paima viršų neteisingumas, o asmeniniai jo interesai. Taip pat ir rėkiantys bei reikalaujantys Jėzaus mirties žmonės nėra piktavaliai siaubūnai. Daugeliu jų sėkminių dieną vertė vers širdį, kai Petras jiems tars. Jėzų Nazarietį, Dievo mums patvirtinta galingais darbais, stebuklais ir ženklais, jūs nedorelių rankomis nužudėte, prikaldami prie kryžiaus. Bet tuo metu jie yra pasidavę minios spaudimui. Jie plyšoja todėl, kad plyšoja kiti, reikalauja to, ko reikalauja kiti. Teisingumas paminamas po kojomis dėl menkystės, silpnadvasiškumo ir vyraujančios mąstysenos baimės. Jautrų sąžinės balsą nustelbė minios šauksmai. Neryštingumas, žmogiškosios pagarbos stoka leidžia įsiviešpatauti blogiui. Viešpatie, tu buvai pasmerktas mirtį, nes minios baimė užgožė sąžinės balsą. Istorijoje neretai nutinka, kad nekaltieji yra koneveikiami, pasmerkiami, nužudomi. Kiek sykių ir mes rinkomės sėkmę vietoj tiesos, viešąją nuomonę apie save vietoj teisingumo. Sustiprink jautrų mūsų sąžinės balsą, tavą į balsą. Pažvelk į mane, kaip išsiginusi tavęs Petrą. Persmelk savo žvilgsnio mūsų sielas ir nurodyk teisingą mūsų gyvenimo kryptį. Sėkminių dieną tu sugraudinai širdis tų, kurie didįjį penktadienį rėkė prieš tave ir įkvėpė juos atsiversti. Taip padovanoja į viltį mums visiems, kas kart iš naujo suteik mums atsivertimo malonę. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Antroji stotis. Viešpats Jėzus paima nešti kryžių.
Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Matą. Valdytojo kareiviai nusivedė Jėzų į įgulos būstinę ir surinko aplinkį visą kuopą. Jie išrengė jį ir apsiautė raudoną skraistę. Nupynė erškėčių vainiką, uždėjo jam ant galvos, o jo dešinę įspraudė nendrę. Paskui tyčiodamiesi klupojo prieš jį ir sakė: sveikas žydų karalių. Spjaudydami jį, pastvėrė iš jo nendrę ir čaižė per galvą. Pasityčioja iš Jėzaus, kareiviai nusiautė skraistę, apvilko jo paties drabužiais ir išsivedė nukryžiuoti. Jėzus, nuteistas kaip karalius apsišaukėlis, yra išjuokiamas. Tačiau kaip tik šioje pajuokoje negailestingai iškyla tiesa. Kiek sykių valdžios ženklai nešiodami šio pasaulio gailingųjų yra buvę iššūkis tiesai, teisingumui ir žmogaus orumui. Kiek sykių jų ritualai ir skambų žodžiai iš tiesų yra buvę niekas kita, kaip įmantrus melas, kaip pareigų privalomų jiems atlikti pagal užimamą padėtį. Tai yra tarnauti gerui, karikatūra. Todėl išjuokiamas Jėzus su kančios karūna ant galvos yra tikrasis karalius, jos skeptras – teisingumas. Teisingumo kaina šiame pasaulyje yra kančia. Jis, tikrasis karalius, valdo ne smurtu, bet dėl mūsų ir su mumis kenčiančią meilę. Jis nešant pačių kryžių, mūsų kryžių, buvimo žmogumi naštą, pasaulio naštą. Taip jis eina pirmą mūsų ir rodo, kaip rasti tikrojo gyvenimo kelią. Viešpatie, tu leidėsi išjuokiamas ir užgauliojamas. Padėk mums, kad neprisidėtume prie tų, kurie tyčiojasi iš kenčiančiųjų ir silpnųjų. Padėk mums atpažinti pažemintuose ir atstumtuose žmonėse tavą į veidą. Padėk mums, kad neprarastume drąsos prieš pasaulio pašaipą, kai klusnumas tavo valiai padaromas pajaukos objektu. Tu nešiai kryžių ir mus pakvietė sekti šiuo keliu paskui tave. Padėk mums priimti kryžių, nebėgti nuo jo ir nesiskūsti. Neleis, kad gyvenimo sunkumo akivaizdoje mūsų širdys palūštų. Padėk mums žengti meilės keliu, kad paklusę tavo reikalavimams pasiektume tikrąjį džiaugsmą. Pasigailėk mūsų viešpatie. Trečioji stotis. Viešpats Jėzus parpuola pirmą kartą. Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Iš pranašo Izaijo knygos. Tačiau jis mūsų negalės prisėmė, mūsų skausmus užsikrovė, o mes laikėme jį raupsuotu, dievu nubaustu ir nuvargintu, bet jis buvo sužalotas. Dėl mūsų nusižengimų ant jo krito kirčiai už mūsų kaltes. Bausme ant jo krito mūsų išganimui, mes buvome išgydyti jo žaizdomis. Visi mes lyg avys pakrikome, kiekvienas eidamas savuoju keliu, o viešpats uždėjo ant jo kaltę mūsų visų. Žmogus nupuolė ir klumpa, vis iš naujo, užuot buvęs Dievo atvaizdas. Kiek sykių jis yra padaręs ir savęs juokdarį, kažką, kas iškelia ant juoko kūrėją. Argi tas, kuris keliaudamas iš Jeruzalės į Jerichą, pateko į plėšikų rankas,
po to buvo jų išrinktas ir leisgyvis, bei kraujuojantis paliktas gulėti šalikilėje, nėra tikslu žmogaus atvaizdas, Jėzaus parpuolimas po kryžiumi nėra vien rimbo kirčių nuo latino žmogaus suklupimas. Čia iškyla kai kas daugiau, kaip prašo apaštalas Paulius laiške Filipiečiams. Jis turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybę su Dievu, bet apiplėšė pat save, priimdamas savo tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonės. Jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Jėzaus suklupime po kryžiaus našta išryškėja visą jo gyvenimo kelionę, savanoriškas jo nusižeminimas, kad mus pakeltų iš puikybės. Ir sykiu išryškėja mūsų puikybės prigimtis, pasipūtėliška savimana, nors esame tik trapų žmonės, mus akstinanti atitrūko nuo Dievo, peršanti mintį, jog nesame reikalingi amžinosios meilės ir patys vieni galime įprasminti savo gyvenimą, taip maištaudami prieš tiesą, bandydami patys dėtis Dievu, kūrėjo ir savęs teisėjo, suklumpame ir imame save griauti, nusižemindamas Jėzus įveikia mūsų puikybę, padeda mums atsistoti. Leiskimės jo pakeliami, nusimeskime iš didaus uždarumo jungą, išsivaduokime iš netikros laisvės geismo, mokykimės iš nusižeminusiojo atrasti tikrąją savo didybę, patys nusižemindami ar atsigrįždami į Dievą bei paniekintus brolius. Viešpatie Jėzau, kryžiaus svoris parbloškė tave ant žemės, tave slegia mūsų nuodėmių, mūsų puikybės našta. Tačiau tavo parpuolimas byloja ne tik apie žiaurę lemtį ir visie suprantame išsekinto žmogaus silpnumą. Tu norėjai priartėti prie mūsų, kurie dėl savo puikybės tysome kelio dulkėse. Iš puikės galvojamas, jog esame pajėgų sukurti net žmogų, pavertė žmonės tam tikrą prekę, kurią galima pirkti ir parduoti savotiškų medžiaginių išteklių indų, reikalingų mūsų eksperimentams, kuriais viliame savo jėgomis įveikti mirtį, nors iš tiesų nedarėme nieko kito, tik vis labiau trypėme žmogaus orumą. Viešpatie, padėk mums, nes nupuolėme, padėk mums išsižadėti savo pražutingos puikybės, kad mokydamėsi iš tavo nuolankumo būtume iš naujo pakelti. Pasigailėk mūsų viešpatie. Ketvirtoji stotis, viešpats Jėzus sutinka savo motiną. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Luką. O Simeonas palaimino juos ir tarė motinai Marijai. Štai šis, skirtas daugelio Izraelyje nupuolimui ir atsikėlimui. Jis bus prieštaravimo ženklas ir tavo pačios sielos pervers kalavijas. Kad būtų atskleistos daugelio širdžių mintys, jo motina laikė visus įvykius savo širdyje. Jėzus kryžio keliu eina ir Marija, jo motina, savo sūnaus viešoje gyvenimo metu, likdama nuo šalyje, ji turėjo užleisti vietą naujosios Jėzaus šeimos. Jo mokinių bendruomenės atsiradimui jai teko išklausyti ir šiuos žodžius. Kas gi mano motina ir kas mano broliai? Kiekvienas, kas tik vykdo mano daug dangiško tėvo valią, yra man brolis ir sesuo ir motina. O dabar tampa akivaizdu,
kad ji yra Jėzaus motina, ne tik kūnu, bet ir širdimi. Dar prieš pradėdama per malonį į savo iščiose, jau buvo jį pradėjusi savo širdyje. Jei buvo pasakyta, štai tu pradėsi iščiose ir pagimdysi sūnų, jis bus didis, Viešpats Dievas duos jam jo tėvo Dovido sostą. Tačiau netruskus iš seno Simeono lūpų išgirs ir tokius žodžius. Ir tavo pačios siela pervers kalavėjas. Tuomet veikiausiai bus prisiminusi pranašus, kurie kalbėjo. Nors ir buvo žiauriai kankinamas, bet pakluso. Burnos nepravėrė. Kai tylė ėriukas vedamas pjauti, tai jis nepratarė nei žodžio. Dabar visai tai tam patikrovė. Savo širdyje visuomet saugojo įvykius, pradžioje angelo ištartus į žodžius. Nebijok, Marija. Mokiniai įsibėgiojo, jie nebėga. Jis stovi čia, kupina motiniškos drąsos, motiniškos ištikimybės, motiniško gerumo ir tamsoje nepalūštančio tikėjimo. Laimingai tikėjusi, bet ar atėjęs žmogaus sūnus beras žemė tikėjimą? Taip, šiuo metu jis tai žino. Suras tikėjimą. Šią valandą tai yra didžiojo jo paguoda. Šventoji Marija, Viešpaties motina, tu likai ištikima, kai mokiniai įsibėgiojo, kai numet įtikėjais tulbinančiais angelo žinia, kad taipai aukščiausio motina, tu tikėjai ir savo didžiausio pažeminimo valandą. Todėl kryžaus valandą, tamsiausios pasaulio nakties valandą, tu tapai tikinčiųjų motina, bažnyčios motina. Meldžiame tave, išmokyk mus tikėti ir padėk, kad tikėjimas mums įkvėptų drąsos tarnauti, užjaučiamai mylėti ir dalytis kitų skausmu. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Penktoji stoties. Simonas Kirenietis padeda Viešpačiui nešti kryžų. Garbiname tave, Viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Eidami, jie sutiko žmogų iš Kirenės, vardu Simonas. Ta privertė panešėti jo kryžų. Tuomet Jėzus kalbėjo savo mokiniams. Jei kas nori eiti paskui mane, tie išsižada pats savęs, tie pasiima savo kryžių ir tiesiai manimi. Simonas Kirenietis grįžti iš laukų, jis yra pakeliui į namus. Kai prieš akis išvysta liūdna pasmerktųjų eisena, veikiausiai jam įprasta renginį. Kareiviai turėjo teisę griebtis prie vartos, šiam drūtam kaimo vyrui užkėlė kryžų ant pečių. Koks pasidygėjimas jį turėjo apimti, kai taip netikėtai jis tapo įtrauktas į tų nuteistųjų lemtį. Jis atlieka šią prievolę, žinoma, nenoromis. Tačiau evangelistas Morkus, rašydamas apie Simoną Kirenietį, sykiu mini ir jo sūnus, kurie neabejotinai buvo žinomi kaip krikščionys, kaip tos pačios bendruomenės nariai. Viešpatie, Simonui Kireniečiui tu atverei akis ir širdį, sutikdamas jam, kuris dalijosi tavojų kryžiumi tikėjimo malonę. Padėk mums pagelbėti kenčiančiam savo artimui, net kada tai prieštarauja mūsų planams ir net rodo patrauklu. Leisk mums suvokti, jog galimybė dalytis kitų kryžiumi ir taip žengti su tavimi
yra malonė. Leisk mums su džiaugsmu pripažinti, kad dalydamiesi tavąją kančią bei šiuo pasaulio kentėjimais, mes tampame išganimo tarnais ir taip statome bažnyčią, tavą į kūną. Pasigailėk mūsų viešpatie. Šeštoji stotis. Veronika nušluosto viešpačio Jėzui veidą. Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Iš psalmyno. Eik, sako mano širdis, jo veido ieškokė. Tavo veido viešpatį aš ieškau. Neslėpk nuo manęs savo veido, supykęs neatstumk savo tarno. Tu buvai mano pagalba, neatmesk manęs, neapleisk Dieve, gelbėtojau mano. Tavo veido viešpatį aš ieškau, neslėpk nuo manęs savo veido. Veronika pagal graikų tradiciją Berenike įkūnijo visų pamaldžių Senojo testamento žmonių ir sykiu visų tikinčiųjų bendrą troškimą išvysti Dievo veidą. Vis dėlto, iš pradžių kryžiaus kelyje, ji neatlieka nieko daugiau, kaip tik moteriškos atjautos padiktuota tarnystė. Ištiesė Jėzui skarelę. Jos nesustabdo nei kareivių žiaurumas, nei mokinių baimingumas. Tai gerosios moters paveikslas. Moters, kuri nepaisydama sąmyšio ir tamsos kitų širdyse, išlaiko gerumo kildinamą drąsą, neužkėtina savo širdies. Palaiminti tyra širdžiai, jie regės Dievą. Iš pradžių Veronika mato tik skausmo paženklintą, iškankintą veidą, tačiau meilės aktas įspaudžia jos širdyje tikrai Jėzaus atvaizdą. Žmogaus veide, sužalotame ir pasruvusiame krauju, ji išvysta Dievo veidą bei jo gerumą, kuris mus lydi ir giliausio skausmo valandą. Tik širdimi galime regėti Jėzų. Tik meilė atveria mums akis ir mus nuskaistina. Tik meilė mus išmoko atpažinti Dievą, kuris yra meilė. Viešpatie, suteik mums tavojo veido ieškančios širdies jaudulį. Apsaugok mus nuo širdies tamsos ir paviršutiniško žvilgsnio. Apdovanok mus nuo širdumo ir tyrumo, kurie leidžia išvysti tavo buvimą pasaulyje. Kai nepajėgėme nuveikti didžių darbų, suteik mums drąsos, ištrykstančios iš nulankaus gerumo. Įspausk savo veidą į mūsų širdis, kad taip galėtume susitikti su tavimi ir tavąjį atvaizdą rodyti pasauliui. Pasigailėk mūsų viešpatie. Septintoji stotis. Viešpats Jėzus parpuola antrą kartą.
Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Iš raudų knygos. Aš esu žmogus, matęs skausmą nuo Dievo pykčio lazdos. Jis varė mane giliai ir giliai į tamsybės, be jokios šviesos. Jis aptverė mano kelius tašytais akmenimis, iškraipė mano takus. Jis nubrūžino man dantis žvyru, privertė mane gūžtis pelenuose. Jėzaus trijų parpuolimų ir kryžiaus naštos tradicija primena Adomo nuopuolį, puolusios žmonijos būtį ir Jėzaus dalyvavimo mūsų nuopolyje slepinį. Istorijoje žmogaus suklupimas įgyja vis naujų formų. Apaštalas Jonas pirmajame savo laiške kalba apie trejopą žmogaus nuopolį – kūno geismą, akių geismą ir gyvenimo tuštybę. Taip evangelistas, turėdamas galvoje savo meto žmonių ydas, pasiekiančias kraštutinumus ir didžiausią sugėdimą, aiškina žmogaus bei žmonijos pasidavimą nuodėmei. Bet kyla minčių ir apie tai, kaip dar visai neseniai net krikščionybė, pavargusi tikėti, apleido viešpatį. Didžiosios ideologijos bei žmogaus, kuris nieko nebetiki ir leidžiasi plukdomas pasroviui, subanalėjimas sukūrė naująją pagonybę, blogiausia, kokia tik gali būti, kuri norėdama visiškai pašalinti Dievą, galiausiai nusikratė žmogaus. Ir žmogus liko gulėti dulkėse. Viešpats neša šią naštą nuolat klupdamas, kad priartėtų prie mūsų. Jis žvelgia į mus, idant pažadintų mūsų širdis. Jis parpuola, kad mus pakeltų. Viešpatie Jėzau Kristau, tu nešiai mūsų naštą ir ją tebe neši. Tai mūsų našta tave parklupdė. Tačiau tu pakelk mus, nes patys neįstengiame pakelti iš dulkių. Išlaisvink mus iš geidulių valdžios. Vietoj akmeninės širdies dar sykį suteik mums kūninę širdį, galinčią matyti. Sugriauk ideologijų klastą, kad žmonės suvoktų, jog jos yra suregstos iš melo. Neleisk, kad materializmo siena taptų neįveikiama. Padaryk, kad vėl apie tave susimastytume. Padėk mums tapti santūriems ir dėmesingiems, kad sugebėtume pasipriešinti blogio jėgoms. Padėk pažinti kitų žmonių sielos bei kūno poreikius ir į juos atsiliepti. Pakelk mus, tuomet ir mes galėsime kitus pakelti. Gaubiančiose sutemose padovanok mums viltį, kad taptume jos nešėjais pasaulyje. Pasigailėk mūsų viešpatie. Aštuntoji stotis. Viešpats Jėzus ramina verkiančias moteris. Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Luką. Atsigręžęs į jas, Jėzus prabilo. Jeruzalės dukros,
verkite ne manęs, bet verčiau savęs ir savo vaikų. Ateis dienos, kai sakys, laimingos nevaisingosios, laimingos negimdžiusios ir nežindžiusios. Tada sakys kalnams, griūkite ant mūsų ir kalvoms pridenkite mus. Jeigu šitaip daro žaliam medžiui, tai kasgi laukia sausuolio? Griežti Jėzaus žodžiai jį lydėjusioms ir apverkusioms Jeruzalės moterims verčia susimastyti. Kaip jį suprasti? O gal tai priekaištas dėl grynai jausminio pamaldumo, kuris neveda į atsivertimą ir netampa įsišaknėjusiu tikėjimu? Kas iš to, jei žodžiais ir jausmais rypuosime dėl šio pasaulio kentėjimų, bet savo gyvenimo nekeisime? Todėl Viešpats įspėja apie šį mums būdingą paslydimą. Jis mums parodo nuodėmės sunkumą ir teismo rūstybę. Nes nepaisant mūsų baisėjimosi blogiu ir nekaltųjų kančia, argi nesame linkę pernelyg siaurai suvokti blogio mastą? Ar neiškeliame vien tik švelnių ir meilingų Dievo ir Jėzaus bruožų, bausmės aspektą ramiai atidėję į šalį? Argi Dievas keltų dramą dėl mūsų silpnumo? Galvojame, jog esame tik žmonės. Tačiau žvelgdami į sūnaus kančią, matome, kokie neapsakomai žiaurūs ir nuodėmės yra nuodėmės padariniai ir kokio atpirkimo reikia, kai būtų visiškai sunaikinta. Kenčiančio Viešpaties akivaizdoje negalime supaprastinti blogio problemos. Jis sako taip pat ir mums. Verkite ne manęs, bet savęs pačių. Nes jeigu šitaip daro žaliam medžiui, tai kasgi laukia sausuolio? Viešpatie, verkiančioms moterims tu kalbėjai apie atgailą teismo dieną, kai akis į akį išvysime tave, pasaulio teisėją. Tu mus ragini neapsnūsti blogio akivaizdoje, nepaleisti iš rankų savo gyvenimo vairo. Tu mums kalbi apie mūsų atsakomybės svarbą, apie pavojų atsidurti paskutiniame teisme kaltiems ir bevaisiams. Padaryk, kad ne vien tik eitume šalia tavęs, aimanuodami užuojautos žodžiais. Atversk mus ir įliek į mus naują gyvybę. Neleisk, kad taptume sausuoliais, bet padaryk, kad taptume tavyje gyvenančiomis šakelėmis, tikruoju vynmedžiu, ir kad mūsų vaisiai išliktų amžinybėje. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Devintoji stotis. Viešpats Jėzus parpuola trečią kartą. Garbiname tave, Viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Iš raudų knygos. Geras žmogo jaunystėje nešti jungą. Tiesėdė jis tyloje vienas, kai jungas jam sunkus. Te liečia dulkės burna, rasi dar yra vilties. Te suka žandą mušančiam, tiesisotina užgaulę, nes Viešpats neatmeta amžinai. Nes jie ir plaka, jis vėl pasigaili dėl savo ištikimos meilės gausybės. Apie ką mums byloja trečiasis Jėzaus parpuolimas po kryžiaus našta? Galbūt skatina susimastyti apie žmogaus nuopuolį plačiąją prasme,
apie daugelio nutolimą nuo Kristaus, apie plintančią bedievišką sekularizaciją. Bet ar nekyla minčių ir apie tai, kiek pats Kristus turi kentėti savo bažnyčioje, kiek sykių yra šventvagiškai priimimas jo buvimas sakramentas, į kokią tuščią ir nedorą širdį jis dažnai ateina, kiek sykių esame šventę susitelkę tik į save, o į jį visiškai nekreipdami dėmesio, kiek sykių jo žodis tampa iškraipamas ir išniekinamas, kaip mažo tikėjimo esti daugybėje teorijų, bet kiek daug tuščių žodžių. Kiek nešvaros yra bažnyčioje, net tarp tų, kurie būdami kunigai, turėtų visiškai priklausyti jam. Kiek daug puikybės, vien savęs ieškojimo. Kaip menkai te gerbėme atgailos sakramentą, kuriame jis mūsų laukia, kad pakeltų iš nuopolio. Visa tai jo kančios dalis. Mokinių išdavystė, šventvagiškas jo kūno ir kraujo priėmimas, be abejonės kelia išganytojui didžiausią skausmą verantį jo širdį. Mums nelieka nieko kito, kaip šauktis jo iš sielos gelmių. Kyrie eleison, viešpatie pasigailėk. Viešpatie, tavoji bažnyčia mums dažnai atrodo tarsi skęstantis laivas, į kurį iš visų pusių veržasi vanduo, o tavo javų lauke matome daugiau piktžlių nei javų. Mus glumina purvinas tavo bažnyčios drabužis ir veidas, bet juk patys jie bjaurojame, patys kas kartą tave išduodame. Nors ir gražiai kalbame, atliekame didžių veiksmų, pasigailėk savo bažnyčios, net jos viduje Adomas nupuola vis iš naujo. Patys nupuolę ir tave klubdome ant žemės, o šetonas juokiasi, nes tikisi, kad daugiau nebepajėgsi atsikelti. Tikisi, kad perklubdyti savo bažnyčios nuopolio liksi gulėti bejėgis ant žemės. Tačiau tu pakilsi, tu jau esi pakėlęs, prisikėlęs. Tad gali pakelti ir mus. Išgelbėk ir pašventink savo bažnyčią. Išgelbėk ir pašventink mus visus. Pasigailėk mūsų viešpatie. Dešimtoji stotis – viešpačių Jėzui nuplėšiami drabužiai. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Matą. Atėję į vietą, vadinamo Galgota, tai yra kaukolės vieta, davė jam gerti vyno, sumaišyto su tulžimi, bet Jėzus tik paragavo ir negerė. Prikalė prie kryžiaus, pasidalėjo jo drabužius, mesdami burtą ir ten pat susėdė sergijoji. Jėzui nuplėšė drabužius. Drabužis rodo žmogaus socialinę padėtį, suteikė jam vietą visuomenėje, kalba apie jo tapatybę. Būti viešai apnuogintam reiškia, kad Jėzus yra niekas, kad jis yra tik atstumtasis ir paniekintasis. Apnuoginimo momentas mums primena ir išvarymą iš rojaus. Dievo spindesys žmoguje nublanko ir žmogus dabar stovi ten nuogas, neprisidengęs, pažeidžiamas ir gėdijasi. Taip pat Jėzus dar sykį prisijama puolusio žmogaus būklę. Apnuogintas Jėzus mums primena faktą, kad mes visi esame praradę pirmykštį drabužį, tai yra Dievo spindesį.
Po kryžiumi kareiviai meta burtus, kuriam iš jų atiteks skurdi jo nuosavybė – drabužis. Evangelijų autoriai apie tai pasakoja 22 psalmės žodžiais ir mums sako tai, ką Jėzus tars Emauso mokiniams. Viskas nutiko, kad išsipildytų raštai. Čia nebuvo nieko netikėta. Visa, kas įvyko, buvo surašyta šventajame rašte ir atitiko dieviškąjį planą. Viešpats patiria visas žmonijos priegaišties fazes ir pakopas. Tačiau kiekviena šių pakopų, kad ir kokia karti ji būtų, yra atsipirkimo žingsnis. Taip jis parveda namo paklydusią avelę. Prisiminkime ir apaštalą Joną, kuris rašo, kad dalybų objektas yra Jėzus tunika, buvusi be siūlės, nuo viršaus iki apačios ištisai megsta. Tai galime laikyti vyriausiojo kunigo drabužio, kuris yra išaustas vieninteliu siūlu ir be siūlės ženklu. Jis, nukryžiuotasis, iš tiesų ir yra vyriausiasis kunigas. Viešpatie Jėzau, tau nuplėšė drabužius, tave pežemino, išstūmė iš visuomenės. Tu prisiminėjai Adomo gėdos naštą, jį išgydydamas. Tu išsikėlėjai ant savo pečių vargstančiųjų kančias ir nepriteklius tų, kuriems nėra vietos pasaulyje. Būtent taip tu išpildai pranašų žodį. Būtent taip suteikė prasme tam, kas atrodo nereikšminga. Būtent taip mums leidė suvokti, kad tavo tėvas savo rankose laiko tave, mus ir pasaulį. Išmokyk mus gerbti žmogų visose jo egzistencijos tarpsniuose ir visose situacijose, kuriuose su juo susitinkame. Padovanok mums spindinti į savo malonės apdarą. Pasigailėk mūsų viešpatie. Vienuoliktoji stotis – Viešpats Jėzus kalamas prie kryžiaus. Garbiname tave, Viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Matą. Viršum jo galvos jie prisegė užrašytą jo kaltinimą. Šitas yra Jėzus, žydų karalius. Kartu su juo buvo nukryžiuoti du plėšikai. Vienas iš dešinės, kitas iš kairės. Praeiviai užgauliojo Jėzų, kraipydami galvas ir sakydami, še tau, kuris sugriauni šventyklą ir per 3 dienas atstatai, gelbėkis pats, jei esi Dievo sūnus, nuženk nuo kryžiaus. Taip pat tyčiojosi aukštieji kunigai su rašto aiškintojais ir seniūnais kalbėdami. Kitus gelbėdavo, o pats negali išsigelbėti. Jeigu jis Izraelio karalius, tie nužengia dabar nuo kryžiaus ir mes juo tikėsime. Jėzus yra prikaltas prie kryžiaus. Turino drobulė mums leidžia susidaryti neįtikėtinai žiaurų šios egzekucijos vaizdą. Jėzus negerai jam pasiūlyto skausmą malšinančio gėrimo, samoningai prisima visą nukryžiavimo kančią. Visas jo kūnas iškankintas, išsipildė psalmės žodžiai. Bet aš kirminas, o ne žmogus, vienų išjuoktas, o kitų paniekintas. Toks, kuris prie žmonės užsidengia veidą, jis buvo paniekintas, tačiau jis mūsų negalės prisėmė, mūsų skausmus savo užsikrovė. Atsistokime ties šiuo skausmingu paveikslu, ties kenčiančiu Dievo sūnumi. Pažvelkime į pasipūtimo ir migavimus į valandą,
kad išmoktume santūrumo ir išvelgtume visų medžiagingų gerybių paviršutiniškumą. Pažvelkime į jį nelaimės ir nerimo valandą, kad suvoktume, jog būtent tada esame arčiausiai Dievo. Stenkime atpažinti jo veidą tuose, kuriuos esame linkę niekinti. Priešais pasmerktą į viešpatį, kuris nepanoro pasinaudoti savo galę nužengti nuo kryžiaus, bet iškentėjo kryžiaus kančią iki galo. Gali kilti ir kita mintis. Ignacijas Antiochietis dėl savo tikėjimo į viešpatį surakintas grandinėmis. Išaukštino Smirnos krikščionis dėl jų nepajudinamo ištikėjimo. Sako, kad jie tarsi kūnų ir krauju buvo prikalti prie viešpatys Jėzaus Kristaus kryžiaus. Leiskimės prie jo kalami, nepasiduokime pagundai, nuo jo atsiskirti ir neleiskime jokiams patyčioms mus nuo jo atplešti. Viešpatie Jėzau Kristau, tu leidai įsikalamas prie kryžiaus, iškentėjai nepakeliamai aitrų skausmą, sutikai, kad būtų sugriautas tavo kūnas ir tavo orumas. Tu leidai įsikalamas prie kryžiaus, kentėjai, bet nebėgai ir neėjai į kompromisus. Padėk mums, neišsisukinėtume nuo to, ką esame pašaukti įvykdyti. Padėk mums glaudžiai prisišliesti prie tavęs, padėk mums atpažinti melagingą laisvę, kuri mus nori nuo tavęs atitolinti. Padėk mums priimti tavo suvaržytą laisvę ir susivienijus su tavimi atrasti joje savo tikrąją laisvę. Pasigailėk mūsų viešpatie. Dvyliktoji stotis – viešpats Jėzus miršta ant kryžiaus. Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Pilotas padarė užrašą ir liepė prisegti prie kryžiaus. Ten buvo parašyta – Jėzus Nazarietis, žydų karalius. Šį užrašą skaitė daugybę žydų, nes vieta, kur Jėzus buvo nukryžiuotas, buvo arti miesto, o parašyta buvo hebrajiškai, lotyniškai ir graikiškai. Virš Jėzaus kryžiaus dviem tais laikais vartojamomis kalbomis, graikiškai ir lotyniškai, bei išrinktos tautos kalba hebrajų parašyta, kas jis yra, žydų karalius, žadėtasis Dovydo sūnus. Pilotas, neteisingasis teisėjas, ne savo valia tapo pranašu. Pasaulio viešosios nuomenės akivaizdoje yra paskelbiamas Jėzaus karaliavimas. Pats Jėzus nepriėmė mesijo titulo, nes šis vardas buvo siejamas su klaidinga žmogiškąja valdžios ir išgelbėjimo idėja, bet dabar užrašas viešai iškeltas virš nukryžiuotojo. Nukryžiuotasis dabar iš tiesų yra pasaulio karalius. Dabar jis iš tiesų išaukštintas. Nusileisdama žemyn jis pakilo. Dabar jis visiškai įvykdė meilės įsakymą, paukojo save patį. Todėl jis yra tikrojo Dievo atvaizdas, to Dievo, kuris yra meilė. Dabar mes žinome, kas yra Dievas. Dabar žinome, koks yra tikrasis karališkumas. Jėzus meldžiasi 22 psalmės žodžiais. Mano Dieve, kodėl mane apleidai? Jis savimi apglėbė visą kenčiantį Izraelį, visą kenčiančią žmoniją. Dievo slepingumo dramą ir padaro taip, kad Dievas apsireikštų kaip tik ten, kur jis atrodo esas galutinai sutriuškintas. Jėzaus kryžius yra visatos įvykis. Dangus aptemsta, kai miršta Dievo sūnus.
sudreba žemė ir po kryžiumi pagonys tampa bažnyčia, Romo šimtininkas suvokia ir išpažįsta, jog Jėzus yra Dievo sūnus. Nuo kryžiaus viešpats triumfuoja, kas kart vis iš naujo. Viešpatie Jėzau Kristau, tavo mirties valanda aptemo saulė, vis iš naujo tu esi kalamas prie kryžiaus. Būtent tokią istorijos valandą regime tik Dievę užstojančią tamsą. Dėl beribės žmonių kančios ir piktavališkumo Dievo veidas. Tavo veidas atrodo apgaubtas tamsos, net pažįstamas, bet būtent ant kryžiaus tu leidai save atpažinti, nes esi tas, kuris kenčia ir myli, esi išaukštintasis. Būtent ant kryžiaus tu patyrai pergalę. Padėk mums šią tamsos ir nerimo valandą atpažinti tavo veidą. Padėk mums tikėti tavimi ir sekti tavimi tamsoje ir varge. Šią valandą pasirodyk dar sykį pasauliui. Iškelk aikštin savo atneštą išganimą. Pasigailėk mūsų viešpatie. Tryliktoji stotis. Viešpats Jėzus nuimamas nuo kryžiaus. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Matą. Šimtininkas ir kiti su jos sergantys Jėzų pamatė žemės drebėjimą ir visą, kas dėjosi. Labai išsigando ir sakė, tikrai šitas buvo Dievo sūnus. Tenai buvo daug moterų, kurios žiūrėjo iš tolo. Jos buvo atlydėjusios Jėzų iš Galilėjos, jam patarnaudamos. Jėzus mirė, jo širdis pervertė Romos kareivio ietis. Iš širdies ištrykšta kraujas ir vanduo. Tai slepiningas krikšto ir Eucharistijos sakramentų versmės įvaizdis. Iš šių sakramentų pervertos viešpatės širdies gale vis iš naujo atgimsta bažnyčia. Jam nesulaužomos kojos, kaip kitiems dviem nukryžiuotisiems. Taip jis pasirodo esas tikrasis Velykų avinėlis, kurio joks kaulas neturi būti sulaužytas. Ir dabar, kai jau viskas iškentėta, matome, jog jis nepaisant daugelio širdžių baimingumo, nepaisant neapykantos ir niekšystės įsiviešpatavimo, neliko vienišas. Ištikimieji yra čia. Po kryžiumi stovi jo motina Marija, jo motinos sesuo Marija Magdalietė ir mylimas mokinys. Ateina ir turtingas žmogus, Juozapas iš Arimatėjos. Šis didžiūnas sugeba prasmukti pro adatos skylutę, nes Dievas jam suteikia malonę. Palaidoja Jėzus sode, naujame kape. Ten, kur palaidojamas Jėzus, kapinės virsta sodu. Tuo, iš kurio buvo išvarytas Adomas, kai atsisakė gyvenimo pilnatvės ir atsiskyrė nuo savo kurėjo. Kapas sode mums byloja, kad mirties viešpatavimas baigėsi. Čia atvyksta ir Sinendriono narys Nikodemas, kuriam Jėzus buvo paskelbęs atgimimo iš vandens ir dvasios slėpinį. Net Sinendrione, kur buvo paskelbtas Jėzaus mirties nuosprendis, yra kas juo tiki, kas pažįsta ir pripažįsta Jėzų po jo mirties. Didžio gėdulo, gūdžios tamsos ir liūdesio valanda nutviska vilties šviesa. Slėpiningasis Dievas vis dėlto yra gyvas ir artimas. Miręs viešpats net savo mirties naktį yra mūsų viešpats ir gelbėtojas. Ima kurtis naujoji Jėzaus Kristaus šeima, bažnyčia. Viešpatė,
tu nusileidai į mirties tamsą, bet tavo kūną paima geros rankos ir įvynioja į švarą drobulę. Tikėjimas ne visiškai išnyko, saulė ne visiškai užstojo debesys. Kiek sykių yra atrodę lyg tu miegotum, kaip lengva mums, žmonėms, nuo tavęs nusigręžti, o paskui sakyti, Dievas mirė. Padaryk, kad tamsos valandą pripažintume, kad tu vis dėlto esi čia. Nepalik mūsų vienų, kai pristingame drąsos. Ir padėk mums nepalikti vieno tavęs. Suteik mums ištikimybę, kuri nesusviruotų sumaištyje, ir meilę, kuri apglėptų tave kenčiantį, kaip tai darė tavo motina, glaudusi tavo kūną prie savo krūtinės. Padėk mums visiems, turtingiems ir stokojantiems, mokytiems ir paprastiems, įveikti savo baimės bei iš ankstinės nuostatas ir tau paskirti savo gebėjimus, savo širdį, savo laiką, įdant puoselėtume sodą, kuriame gali įvykti prisikėlimas. Pasigailėk mūsų viešpatie. Keturioliktoji stotis. Viešpats Jėzus laidojimas. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Iš Evangelijos pagal Matą. Juozapas pasiėmė kūną, įvynio į švarą drobulą ir paguldė savo naujame kapo rūsyje, kuri buvo išsiskaldinės uoloje. Paskui jis užrito didelį akmenį ant rūsio angos ir nuėjo. Ten dar buvo Marija Magdalietė ir kita Marija, kurios sėdėjo priešais kapą. Pažemintas ir nukankintas Jėzus su derama pagarba guldomas į naują kapą. Nikodemas atneša apie 100 svarų miros ir alavėjo mišinio skleidžiančio kvapų aromatą, kaip per patepimą Betanijoje. Taip ir sūnaus aukoje iškylo neišmatuojamumas, kuris mums primena kilnią Dievo meilę. Jo meilės apstumą Dievas kilnia širdiškai paukoja save patį. Jei Dievo matas ir apstumas, tai ir mums nieko neturėtų būti gaila dėl Dievo. To Jėzus mokė kalno pamoksle, bet reikia prisiminti ir apaštalo Pauliaus žodžius apie Dievą, kuris per mus visur skleidžia meilę, mielą savo pažinimo kvapą, jog mes esame Kristaus aukos kvapsnis. Žlungant ideologijoms, mūsų tikėjimas turėtų būti naujasis aromatas, sugražinantis į gyvybės kelią. Guldymo į kapą metu ima pildytis Jėzaus žodžiai. Iš tiesų, sakau jums, jei kviečių grūdas nekris į žemę ir neapmirs, jis pasiliks vienas, o jei apmirs, jis duos gansių vaisių. Jėzus yra kviečių grūdas, kuris miršta. Iš mirusio grūdo prasideda didysis duonos padauginimas ir tęsiasi iki pasaulio pabaigos. Jis yra gyvybės duona, galinti apščiai pasotinti visą žmoniją ir padovanoti jai būtiną maistą, amžinąjį Dievo žodį, kuris per kryžų ir prisikėlimą mums tapo kūno ir duona. Virš Jėzaus kapo nušvinta Eucharistijos lipinys. Pasigailėk mūsų viešpatie. Pasigailėk mūsų.
Peržvelgėme kryžiaus kelią, kuriuo žengiai tu, Jėzau, mūsų meilė, mūsų vadė. Dabar šį tavo kelią turime pakartoti savo gyvenimu. Tai nelengvas kelias, jame apstu ir akmenų ir iškiečių, bet jis veda į tikrą džiaugsmą, į tobulą meilę, į gražiausią vienybę su Dievu ir žmogumis. Jėzau, būk su mumis ir vadovauk mums. Amen. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios.